Visi, su jumis sveikinasi Survivalcraft LT. Sveiki. Ir šį kartą mes žaidžiam su kitai kiešo. Ara, parodžiau, ką gerą turim, va. Medžių ferma, kol kas auga aplinkui. Statom namą. Cukranendrių ferma. Ir javų ferma. Taigi, parodžiam dar namą, kurį tu statė. Nebaigiam, nes trūksta. Ir neprisimenu, ar jum rodžiau deimantus. Man vado, kad rodė. Va, namas, satomas, yra visuomenis česas, ten 22 deimantai. Paukosim, kad nežinia per kokią dalį. Jo, jį vadinasi nežinia kokia. O, slime ballą radau išmestą. Rimtai? Nes slime'as padės. A, tu šaktusi? Ja. O, mažytis tą matau. Ei, tau tris turiu. Nes aš mažyčių tik tai gaunamas. Jas daug mažyčių maradau. O tai gerai. Ne, nu kaip čia man nusileisiu tokiam kopėčiom. Ai va. Lema į mane stumė, vas lavinti tokius viskas. Jau turi 7 lambolus. Daug. Va, bet žiūrėkit, kokie mum žalą padarė. Kryperiai. Matot? Ir va, čia biškį padariau. Ir atsiprašau už čiapsėjimą, aš truškučius valgau. Gerai. Dabar reikia užkimšti šitą. Vos didelis slime. Didelį radau slime. Tai, nu, kai aš jis slime balls gausiu. Gal. Bet nes užkart didelį slambolą net neatsirano mažiau. O va, jis pastebėjo, kad čia va aš esu pastatęs fontaniuką po žemė. Galit jis matėt, kad viršuje dar fontanas. Ir fontaniuką perkelt į kampą. Po žemė? Ne, į kampą. Viršuje? Jo, bet į kampą. Yra. Ainam ir surfesą. Bet bremba lagina man. Bet mažiau. Atiduok man tą kibirą. Man reikia jo. Ai, aš tik jas atsileportuoju. Gerai. A kaip teleportuotis? TP. Ai, neprisimenu ką. Liktais. Kestas Robertas. Jau. Va. Mesk. Užaugo mečių, žin. Ne, tik vienas yra. 7 slime balls, galau. Tai daug. Liktis jo britas atėjo. Nes sam nesdaro šokius garsus. Kopijo. Kas čia rašo? Kopijo. O, rimtai? Jo brolis čia. Jo brolis. Ksiau, ne jo brolis rašo, jo brolis atėjo ir rašo visokius. Nu, kalba tik su nesamės. Iš nežinia, iš ko ateina ir sako lololololol. Ko iš čia Lietuvos oro linija skanduoja? A ne kieša? Ką? A ne kieša? Ką? Lietuvos oro linijas jisai dainuoja lololololol. Mane. Panašiai. Raip, jiems iš šitus. Perkirsiu čia į kampą dabar. Gal nam pasikasinėti? Nežinau, viršuje dabar pasidėsiu. Viršuje aš pasidėsiu. Padarysiu tam. Žinai. Žina, aš numedžiau pakirsiu. Gera. Dabar man reikia jo.
Ir vėl tikriausiai atėjo. Nu va, dabar ne, ne jisai. A, dabar ne jisai? Ne. Lagina biškį lėčiau. Ką darysiu? Ką einam daryti? Tu ką žinau, ką veikau. Esim gal pasikasinėti? Tai jau tą patį sakei. Na įdomu. Ainim? Ir man neįdomu tada. Oi blemba, pamiršau, jog štai rojas. Kaip laginam. Eisiu tai namo pavaikti sakyti biškį. Pamiršu kaip daryti. Ką? Ta fontana. Aš padaryti galiu. Vienas, du, trys. Va. Taip, pabuva. Ne, Rokvi, ne čia į kampą. Kaip kokį nori. Į aną kampą gali. Tik į kampą, kad būtų vietas čia daugiau. Na, geriau tu padaryk, nes man lagina. Sunku daryti. Nukertam šitas, va. Taip pat susiemsiu tą vanį visą. Imk. Daryti didelį? Ką? Fontaną. Arbėjom, kaip aš paimam. Taip kaip ir aš buvau. Kodėl nepaimėj? Nes aš jau nuėjau. Tai paimk. Tai atnešk. Tik aš tau numečiau. Nu jopš. Nu ką, aš paimu, blemba. Aik tu. Lagina man labai. Va. O, paimk už tavęs. Arba, ką čia darau? Nesuprantu. Šio vandens. Nėra ką veikti. Nu jo. Oi, plagas. Nu, ateik, kaip pilk vandens. A, jau padarai? Biškyje. Dar ant viršaus reikia dėti. Žiūrėk, kaip geriau. Nu, pal. Dėk vandens, paskui nuimsim. Aš nepasakiu. Tai duok man. Jau. Padėk ir gužink. Aš lavą imsiu. Va. Lema, susigadina dėl to. Kas? A, reikia išjungti tą vandenį. Išjung. Reikia greit daryti. Ai, ne, gerai, galvoju. Man gerai? Mhm. Dabar tos ant nukalcim. Mhm. Va.
Aš maždaug čia ir dariau. Ir čia kažką ir čia vadarei. Padėkam pusė dar vieną stonus lebotą. Žiūrėk, kad nušaus. Yra new torčius. Ir gėlių. Ko aš tu gėlių išpieš? Ką žinau. Lygtais aš turiu. A. Iš tų malmylų galim gauti. Jei auginti. Auginti malmylus? Auginti gėlės. Daug žalos jie čia padarė man. Kriperiai. Kriperiai? Mhm. Čia kriperis, kriperių sala. Ne kriperių sala čia. Čia kriperija. Pažiūrėsiu, ar tu dar turi kokių gėlių? Ai, tu neturi jokių gėlių. Šiaip kažkas turėtų tai atgėlių, nes aš tą. Kai vieną kartą dariau baumylų ir netipo neatsirado gėlių. Kai auginau žolę. Kažkada. Aš tik vieną turiu gėlę. Deivis gal turi. Ne, jok, nieko neturi. Tik 16 aukso. Dar visokių dalykų. Reikia bookshelfą man pasidaryti. A, blem, pamiršau paimti iš tavęs kibirą. O, atsintė kažkokį video. Ar jau? Kaip ilgai, blemba. Išeina. Na, aš pasakysiu, ne, tu neini. Aš semsiu labą. Ai, blemba. Eik gražesnį įėjimą padaryti tenai. Čia laisvė. Aš susimaišau. Oi, tu kriperis. Kriperis ten. Aš tu užmušiu su kordu, palauk. Kur? Va, ta apačiom. Atsargiai. Gali būti už tavęs. Ai, kartu, suveik. Kaip mažai iš... Eik tu. Kaip mažai šita. Iškalė. Tik tai 1, 2, 3, 4. Blokai. Tik kad jie mubai. Jie mažiau sprogdina negu per single player'į. Tik ne single player'į dar. Kaip starai, an easy. Jie dar mažiau kerto negu an peaceful padarai. Nu, ieško deimanto kokio nors ar. Ja. Jau galėsim pagal savo tos deimantus dalykus pasidaryti. Va čia, kaip matot, mes išsimėjom lavą. Vau, vaik žiaurus vaizdas. Kur? Kažkas dega, man rodo. Maždaug 6, maždaug 8 blokų į viršų ir 4 ploti dega, kažkas rodo. A, nu, jau vorai taip dega, mačiau. Šiuos laimai. Ne, kas laimas, man atrodo. O slaimai dega? Jie lavai krito čia lava. Aš nežinau, kad dar tie batsiuviai dega. Tau reikia tų, kaip to? Iron Call. Ne Call, tas. Lapis lazulį. Ne, redstone. Redstone, reikia. Prikalti viškim? Gi mes darysim to, aš duris. Ne, mes ar tu? Nu, aš mechanikas. Keša builderis, o... Deivis ūkininkas. Vedėjus. Deivisai... Šiandien susipyko, nežinia, kas bus. Gal jo nebebus. Gal jo dalykus pasisavinsim.
Per pusę. 50-50. Šiandien žaidė. Pasidalinsim ant 50-50. Taip pat mažiau lagina. 7-8 from rate'as. Ei, blema, nukritau. Sumažiai? Ne. O, palava redstone'o yra. Reikės išsikapot. Reikės atsargiai, nes gali būti po apačioje lava. Anglės pakalti dar? Anglės? Mm. Jo, prikalk man reikia labai. Reikia man labai atsargiai, kad savis neužsipilčiau lavos. Kiek filmuojam? Kokia 20 minučių. Gal mažiau biškai. Biškai šiandien nuobodžiai darau viską. O, dar daugiau redstone'o. O, jie tikriausiai atvarė. Prie brytas. Toks jau dvinys. Jo, brolis. Visi dviniai. Oi, blembas zoms mani užpolė. Jopštai rogės. Iš kur šia? Kaip tik ir mane ištikino. Gerai. Džiaugiau. Ane. O dabar aš nešioju ugnį su savim. Ugnį? Ten kažkai nesąmonė, kad pasibugino. Kaip suprasti? O tenais, kur sakiau, degė tas toks, kaip. Ai, nu. Kažkaip slaimą dydžiam, nu, tai aš praėjau prie ir ugnį. Ir tai, nu, aš ugnį nešiojau, bet neusidegiau. Ai. O, slaimą rakačiau. Tai. Biškai ne per daug pažiūrėjau slaimą randam. Ką žinau. Taip, blemba, ką daryt? Jeigu jūs galit kai kurie kokie griferiai pasijungti, čia. Nu, matysit šitą. Ipa. Le. Tu žinai šitą, kaip pakeisa, ne? Jau. Na, tai gerai. Ko žiūri, ko žiūri? Ko tu žiūri? Eik tu, aš ten myrės. Mačiau ką tik slaimą, bet nematau kur yra. Kur slaimą galėjo patinkti? Nenam. Va. Kažin, jeigu su kordu trenkčiau, jau pasidaugino? Jau. Ką? Kai aš po, iškart po video pakeis pasvaldą. Gal. Negalo jo. Ko tu ginčiai su viso galiu mechaniku. Uiii. Nu ką ten zomis, ką ten zomis. A, dar apačiu reikia nuėjti. Jei ten nukrito. Tavo bus nabadžiausia serija. Jo. Su nabadžiausia. Ne, nu tai kažkai. Arba dar nabadžiausia bus prieš akiją. Nu, va, zomis, nu. Revenge'as. Nėra nuotiko. Dabar kaip. Nėra nuotiko šiandien. Dabar kaip. DJ Usher's. Revenge parodija. Žiūrėj, geras. Galėsiu mes įmesti šitą mėgstamas dainas apie Minecraft'ą į description'ą. Aba, Keša, tu žinai kaip padvigubint greitį. Nu, video padarai, kad nebūtų garso, bet nu, viską ten daryti. Tu moki? Aš ne, tu moki?
Tipo, pagreitinti du kartus, tarkim, dainą. Taip per programą. Tai reikėtų. Kordėlis. Kokio nors video, kad nebūtų šitą. Nuobodu. Gai, nelabai jau man lagina. Jau žinau, kad tikrai ten du jau redstone'ai yra. Ja. Tik du, man atrodo, ten ir bus redstone'ai. Bet ten pola, va. Redstone'ai jau daug yra šiaip visai. Nu ja, užtiek man redstone'ų. Atsiterinu iki tavęs. Tikiuosi, tu ne prie lavos. Nu, gerai, dabar atsiterinkis. Nes buvom... Nes nei prie lavos. Ir mus nesmerkite, čia mūsų pirmas video. Ne pirmas. Nu, čia kokia ketvirta, neprisimenu. Ai, neįdomu. Kažkelintas video. Nesmerkit mūsų, kad ne šia kažkelintas video. Jau gal baigsim greitai. Gal. Ai, tu jo pap. Vėl nukritau. Anu medžių pakirsi jau jo. Vienas medis turėtų būti. Ai, braba. Gerai, ką čia man daryti? Ai, pasivoksiu nuo namo būdų. Dėk man norėtų stauno. Už ką? Už gražės akis. Pirk. Iš ko? Aš manęs parduodu. Nepirksiu. Gei, ateik į lauką. Biškį mažiau man lagina. Gal tik... Ir paskui sek ir atstaunu keliu. Okei. Aš ten nežiūri nieko. Tik žiūri yra atsaunos. Skanu. Galėčiau taip rangyti. Ne, raudonas. Čia raudonas, čia braškinis. Liugus palvos. Nu. Martis atėjo? Nope. Dvinys atėjo? Nope. Brolis atėjo? Nope. Ar reikia čia dabar? Ai, jo. Ai, nedarys tavo duris? Bandysiu. Aš jau eisiu statyti laivą tau čia. O tam laivė bus portalas. Jau. O portalą darys, jeigu darysim su lava, kai visiems mes apamašai. Tai reikės viską tuo, purvų. Reiks surasti vieną deimantą dar. Įsidaryti deimantinį kirtiklį, pasikirsti to šaudą. Ne, nereikės gal su lava. O tai uždegsim visą laivą. Taip. Viskas, kas matosi ten, nu, iš medienos viską apdengsim. Iš lentų. Jo, ne iš lentų. Iš ko? Iš šito. Pamiršau, kaip suvedėti. Rastų? Ne rastų. Aš turiu omeny, kad dėlėsim tai, kad
Ne, pamiršau. Nu, viskas, kas matosi ten, mediena ten, kas dega, tą apdengsim. O viduje bus tarkim, kokie akmenukai, niekad nesudegtų. Taip, galėsim. Portalą parysim, matyti yra kambarį iš kokio akmenų. Gerai. Aš grįšiu po poros minučių, palauk. Gerai. Ajajai, pamiršau, kad čia vanduo. Rupūs miltai. Keuras maišas, kaimietiškas kalbėjimas. Čia viršiškai pasimiršau. Neturiu purvo, tik du turiu. Man neužtenks apdengti. Man jeigu čia purvo nėra, aš čia žiūriu. Aš akmenį papdengsiu ten. Kas nenuskesiu. Man grįžau. Gerai, aš pamiršau, kad čia mes ant plaukiančios salos, blemba. Man bus sunku čia padaryti. Oh. Prasti popieriai. Kodėl? Mažai liko vietos. Su diskė. Tai turėsim baigti video. Ir tada atusim man dar tą, kurio neatsimti turbūt. Ir ištrinsim. Ištrinsim tu visus, nes aš turiu. Tai gal ir jau atsisveikinam, nes jau man mažai liko gigabaitų. Taigi, viso gero, su jumis atsisveikinu SurvivalCraft LT. Numeruokite, pasakykite patinka, pasakykite patinka, komentuokite ir taip toliau. Davai. Davai, čia bambinos.